standartinis kambarys. Graži vonia. Mini baras už papildomą mokestį. Taip pat kambaryje yra halatai ir garintuvas. Ir mažytis balkoniukas su vaizdu gatvės pusę ir kalną. Štai ten yra vaikų baseinėlis ir netoliese pagrindinis baseinas. Vau. Gultai faini, paminkštinti, geri. Ir kaip fainai laukia džimas su tiesioginiu vaizdu į vandenyną. Na, su tokiu vaizdu tikriausiai net ir aš pati pradėčiau sportuoti. Junior Suit Club. Yra halatai, skėtas, garantuvas. Balkonas su savkute, kaip fainai. Ir vonia. Pagrindinis restoranas. Ir terasėlė tokia laukia padaryta po stogu. Nu, nerealus vaizdas.